Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus Taro kortų skaitimas poniai J. Ir jūs, ponia J, norite sužinoti apie santykius su savo draugu ir santykių perspektyvas ateityje. Pirmiausia, aš noriu pažiūrėjus, reiškia jūsų gimimo datas, noriu pasakyti, kad jūs pagal stichijas bent jau su šituo žmogum esate visiškai nesuderinami. Ir nežinia, kaip jūs išbuvote tiek laiko, matyt, yra dar kitų faktorių, kurie jūs laiko kartu ir mes tuoj pažiūrėsime, ką taro kortos parodys. Žinoma, nenusigaskite, tai yra ir geras, ir negeras rodiklis. Bet iš to sakau, kad laiko intervalą jau ilgai išbuvote kartu, vadinasi, jūs kitur sugebate labai puikiai vienas su kitu sąlyčio taškus surasti. Bet kad stichijos jums suderinamume nėra palankios, tai taip. Tačiau, sakau, vien to neužtenka, žmonės ilgus metus, būdami nesuderinami, išbūna labai ilgai. Ir paradoksalu, bet kartai žmonės, kurie yra labai suderinami, kažkodėl tai skiriasi ir nebenori surasti tų bendrų sąlyčio taškų, dėl ko būtų verta likti kartu ir taisyti santykius. Taigi, mes žiūrėsime dabar, pirmiausia, pradėsime nuo jo, kągi jis masto apskritai apie jūs ir jūsų santykius, kokie yra jo jausmai, nusiteikimai, ką jisai planuoja, kokie yra jo ketinimai, bendrai pažiūrėsime galimybės jūsų santykių toliau poroje. Be to, pažiūrėsime, kur kortos rodo didžiausias grėsmes, į ką reiktų atkreipti dėmesį, gal kortos patars, kur reiktų taisyti ir išgelbėti, tarkim, kažkur kažkokią padėtį, kas yra gerai, ką reikia palaikyti ir ypač kuriuose vietose, reiškia, laikyti tos santykius ir meilę didinti. Tai va, maždaug tokius momentelius mėginsime pažiūrėti. Ir prašome, aišku, kortų mums pasakyti būtiniausius dalykus, kokie yra svarbus, kuriuos reikia jums žinoti. Taigi, ką jisai masto. Pirmiausia, jam sukasi labai daug reikalų, labai daug minčių, vienu metu daug įvykių. Tačiau pirmiausia, ką jisai masto, jam kilo noras rašyti jums žinutę, bendrauti internetiniai erdvėjai, socialiniuose tinkluose ir panašiai. Dar jo galvoje yra, aišku, kažkoks tai stabilumas, noras gauti tą pirmąjį atlygį, noras, jeigu žiūrint daugiau jo mintis į ateitį, tai yra noras kuo greičiau, stabiliau pradėti gyventi, kuo greičiau, reiškia, įsitvirtinti, kuo greičiau galbūt namus savo įsigyti, tai gali ir tai būti. Jeigu dabar jis šiuo metu, tarkime, netinkamose sąlygose gyvena, tai jis nori kuo greičiau tas tinkamas sąlygas stabilias savo pasidaryti. Ir tai jis nori padaryti iš tikrųjų labai greitai, jis nori tą pirmąjį uždarbį, reiškia, čia yra mėnuo laiko, jis tikisi ar dar už mėnesio, ar kažkaip tai labai, na, greitai. Jeigu tiesiog apie jūs galvojant, tai jis taip pat irgi nori kuo greičiau su jumis susitikti, kuo greičiau pasidalinti mintimis, kuo greičiau susirašyti, kuo greičiau pasišnekėti. Dar kitas dalykas, jis norėtų kažkokios tai atsipalaidavimo minutėlės. Galbūt jis norėtų ramioj, gražioj, smagioj kompanijoj pasibūti, pasimėgauti, prie gražaus šventinio stalo pasėdėti, su kažkokia tai šampano ir vyno taure kartu pabūti. Toliau. Kažkokiu tai šiek tiek mintise jisai turi baimių. Tai yra susiję su tuo, kad o jeigu aš neuždirbsiu tiek, o jeigu man nepavyks taip, o jeigu ten man kažkas tai, na, neišeis tiek susitaupyti,
Galbūt neišeis taip atšvęsti tos pergalės, galbūt per ilgai viskas užsitęs, gal bus per sunku, galbūt bus kliūtis, kažkur jis mąsto ir apie kažkokias kliūtis, o gal jau iš tikrųjų yra kažkokių tai neaiškumų pas jį. Mėnulio korta yra tokia dviprasmiška, žinote, jinai sukelia žmogui baimių. Taigi jūsų draugas turi kažkokių tai baimių. Kažkokių tai slaptų baimių, neaiškių, negali galbūt konkrečiai kitą kartą įvardinti, kokių baimių turi. Kartais mėnulio korta iš vis rodo labai gilų moteriškumą, kartais netgi ir slaptą nėštumą parodo, ir slaptas baimės, ir slaptus kažkokius tai negerumus kažkokius. Tai va. Tai jis dėl stabilumo kažkodėl turi kažkokių tai neramių baimių, kas yra susijęs ten su jumis, su šeima, su namais, jausmai jo. Tik tiek galiu pasakyti, didžiausią pliusą matau jo jausmuose, kad jisai yra išvykęs skaudančia širdimi ir jūs palikęs. Jis kaip ir jūsų ilgisi, žvalgosi vėl internetinėje erdvėje, kažką ten bendrauja, renkasi, mėgina aišku imti save į rankas, mėgina visą situaciją kontroliuoti, tačiau širdyje jam yra vis tiek kažkas tai neramumo kelia. Neramiai jisai jūs paliko, neramiai jam ant širdies. Kodėl vis dėlto? Ir vėl, arba tai krenta kelionė, arba tai krenta nauja pradžia, nežinoma pradžia, vėl gal jisai jaudinasi todėl, kad jisai, na, kažkur tai yra naujokas, dar kažko tai ne visko žino, daug yra avantiūros, todėl ir yra to nerimo. Bet to kartais nulinė korta taip pat rodo naują pradžią, naują gyvenimą, netgi vaikelio gyvybę. Tai va, neatmestina, kad judu matyti apie tai pamąstote, apie tą ateitį, kaip judu gyventumėt, kaip augintumėt vaikus, kaip jūs galėtumėt įsikurti kartu. Tai va, iš tikrųjų, jis imasi save į rankas, jis mano, kad jis valdo situaciją ir kad situacija visa šiandien yra jo rankose, kažkodėl taip jis galvoja. Va, bet nerimo kažkokio turi. Ką jis ketina daryti? Na, jis dėl šitos visos situacijos, jeigu tai yra susiję su kažkokiom tai baimėmis jo, jis galvoja kažkaip tai gudrauti. Jis galvoja gudriai sužaisti situacijoje, bet kokia bus jo kelyje. Va, jis nori būti magu, jis nori valdyti viską. Jis nori valdyti finansus, jis nori valdyti žodžio galią, jis nori valdyti seksualumą, jis nori... Na, ir jausmus viską nori valdyti, imti į savo rankas. Todėl aš jūsų vietoj nebūčiau 100% įsitikinusi, kad jisai toj internetiniai erdvėj, reiškia, nepabendrauja ir su kažkuo tai kitu, ir su kitais žmonėmis. Tiesiogiai čia žinoma nerodo nei kažkokių ten labai išdavysčių, nei konkrečių kitų, tarkime, moterų. Bet kad jis internetinėje erdvėje sėdi, tai yra garantuota, todėl kad jau dvi kortos yra, kurios nurodo internetinį bendravimą. Ir kad jisai, vat, reiškia, tenai tame internetiniam bendravime prisistato kaip žavingų vyriškių, nori gerai atrodyti, nori būti šarmingas, sąmojingas, charizmatiškas. Tai va, o dėl to, ką jis darys, mane suneramino šiek tiek. Jisai su jūsų santykiais gali mažumėlę iškrėsti kažką tai tokio, kas gali judu privesti prie kažkokio nesutarimo, kur galite šiek tiek, suprantate, pagauti tokį momentą, kai jums atrodys, na, kad jis gal netinkamai elgesi, o gal jis kažkom jūs kaltins.
kai bus mėginimas padaryti kažką tokio neypatingai tinkančio jūsų santykiams, kas, reiškia, kitam labai gali nepatikti. Su kuo tai gali būti susiję? Tai gali būti susiję su darbu, finansais, su kuo tiksliau, su kompanija, bet to trys monetos. Tai gali pas jūs iškilti kažkokia tai, pavyzdžiui, susijusi su kažkokiais tikslais arba pavydo scena. Tai gali iškilti pas jūs ateityje barnis, priekaištai ir kažkokios pavydo scenos. Todėl, kad jau čia yra įsimaišęs vyriškas ugningumas, seksualumas, nukreipta kažkur energija, va ir nelygu. Ir vėl susijusi, tai yra dvi darbo kortos jau. Labai kažkas susiję ir su darbu, ir matyt su tuo atsiskyrimu pasaulyje. Ir perspektyvos kur. Į kažkokie įtarimai apie, reiškia, tą internetinį bendravimą, apie kažkokius nešvarius žaidimus. Tai va, tiesiogiai žinokite, čia nerodo. Jokios moters nekrenta, jokio ten naujo įsimylėjimo ar kažko tai, bet jūsų šitas žmogus gali kažką va tokio iškrėsti, kažkokio tai kvailo. Nes čia dar yra ir kvailio korta, ir išvykimas su kvailio korta kelioniai, kad jisai kartais, na, kažkaip tai nepasielgtų labai, kas susiję ir su darbu, ir su įstatymo apėjimu, arba tarkime nešvariai žaidimais, vat gali jis kažką tai tokio kvailo iškrėsti jūsų santykiuose, dėl ko jūs galite turėti labai labai stiprų barnį, kas gali atvesti prie rimtos krizės jūsų santykiuose. Tai va, ir tas gali labai būti susiję su tuo išvykimu, su darbais, finansais, su tokiu žaidimu šiek tiek už nugaros. Ir tokiu jums gali atrodyti, kad šitas žmogus kažką tai padarė, na, tikrai netinkamo. Ką jūs galvojate? Na, pirmiausia, aišku, apie tą žmogų jūs galvodama. Jums mielas tas žmogus, malonus, gražus, mielas, bet jūsų protas, žinokite, aš matau, kaip jaunos moters yra labai aštrus ir tų įžvalgų tokių, kad jį gali mėginti žavėti, mėginti akį merkti kitos linksmos damos, tai taip pat pas jūs tokios mintys ateina į galvą. Jūs, aišku, mėginate mąstyti blaiviai, bet norom, nenorom, tos mintys tokios išlenda. Jūs, aišku, labai tikitės, kad jisai tokius tos santykius, na, nukirstų. Bet pagal jo kortas, žinote, aš jums galiu pasakyti, nebūkite tokia labai tikra. Na, jūs šiuo metu jaučiatės labai vieniša. Jums liūdnoka, kad jūs esate palikta, jums tas laikas jo laukimo, atsiskyrimo yra nemalonus, jums kelia ilgesį, jūs iš tikrųjų labai bijote tų meilės trikampių, nes pažiūrėkite, jau krenta. Trejetukas monetų, trejetukas taurių, trejetukas kardų. Tie trejetukai kartais mums nuduoda į tokį nestabilią situaciją, kur vienas iš komponentų kartais būna ir į trečio asmens įsimaišymas į santykius. Geriausiu atveju tai gali, aišku, būti šeimoje trečias asmuo vaikelio atsiradimas, bet pavojingas dalykas, kad į santykius situacijų gali susidaryti, kad į santykius gali įsipainioti ir, na, tarkim,
dar viena moteris. Tai va dėl to jums ant širdies labai jau yra neramu. Ką jūs ketinate daryti? Na, jūs ketinate laukti. Kągi jūs galite padaryti? Padaryti jūs nekažin ką galite, todėl kad viskas yra labiausiai jo rankose. Tai jūs mėginsite laukti, mėginsite tikėtis tos svajonės išsipildymo, mėginsite planuoti ateitį ir sukti visą situaciją į kuo teigiamesnę linkmę. Krenta likimo ratas. Aišku, jūs galbūt lauksite jo grįžimo, nes čia kartais rodo ir kelionę. Rodo permainas į gerą pusę. Tai va, jūs tikitės ir jūs lauksite permainų, kurios atneštų jums teigiamų pokyčių jūsų poroje. Tik va, didelis klausimas, ar jūsų šitas vyrukas kažko tai tokio neiškrės, kas tos santykius pagadintų ir įveltų, na, į kažkokį tai įvykius, kurie duotų šiek tiek liūdesio ir apatiškumo jausmą. Štai ir jis pats. Na, žinote, aš dar kartą jums pakartosiu tokį dalyką. Jūsų nuojauta yra visiškai teisinga. Nepasitikėkite 100%, kad reiškia, jisai yra visai šventas ir jisai negali padaryti nieko tokio, kas susiję, tarkim, su santykiais iš šono, ten jis negali žvalgytis į kitas moteris, jis negali ten kažkokių santykių kitų užmėgsti, jis negali flirtuoti. Žinokite, viską gali ir visai gali nutikti ir visai neatmestina, kad taip gali būti. Todėl, kad ką rodo toliau santykių, kokia galima baigtis. Krenta tiesiogiai paslaptis. Paslaptis, moteriška paslaptis, kuri duos nuliūdimą ir ta paslaptis, jeigu jinai išaiškės, duos nuliūdimą ir tai yra susiję tiesiogiai su juo. Nes čia va krenta jau jisai, taurių karalius. Taurių karalius turės kažkokią tai paslaptį ateityje. Tai va labai gerai, kad jūs jungiate aštrų protą. Būkite akyla, būkite protinga, būkite atsargi. Jeigu kartais jūs planuojate kartu naują gyvybę, planuojate laukti vaikelio, gausinti šeimą, tai apsistatykite taip pat visais visais saugikliais. Va šitaip. Dabar dėl finansų. Man labai yra keista, kad beveik nė vienos kortos neiškrito finansų, tik viena iškrito darbinė korta, kurisai per šitą darbą gali kažką tai gudrauti ir kažkur ten gali įvykti kažkoks dalykas, dėl ko jūs galite sunerimti ir susipykti. Nes iš tikrųjų daug yra tokių nerimo kortų ir jūs nerimaujate irgi nebe pagrindo, nepasitikėkite jo 100%. Aišku, nereikia ten agresyviai pulti akis ir sakyti jam kažką jį kaltinti. Ne, nereikia taip gadinti santykių. Reikia labai gudriai moteriškai viską stebėti, šypsotis ir situacijos nepaleisti iš rankų. Todėl, kad dabar situacija šiuo metu nėra jums itin palanki, todėl, kad jisai ten išvykęs, čia rodo kelionės, išvykęs, jis gali žvalgytis po pasaulį, bendrauti, daryti ką nori, turėti visokių slaptų minčių ir reikalų nuo jūsų, nes viskas yra jo rankose. Tai va, dabar kas dėl finansų? Jūs sakėte, kad jūs esate pakankamai savarankiška ir iš jo kaip ir finansų jums nereikia.
Jūs kaip ir nepriimate. Ar verta jums priimti tuos finansus? Taip, jums tuos finansus iš jo priimti ne tik, kad verta, bet ir būtina. Jeigu jūs tą žmogų norite identifikuoti ir priimti jau kaip savo, tai tarkim, būsimą vyrą, bus, reiškia, vaikų tėvą, kaip jūs ten planuojate, įsivaizduojate, tai jums tos finansus ne tik reikia, bet ir būtina priimti. Nes taip jūs labiau sukursite šitą šeimyninę aplinką, bendrą biudžetinę aplinką ir kai jis, reiškia, siūs jums pinigus, jisai labiau jausis, reiškia, daugiau atidavęs, daugiau indėlio idėjas, daugiau prisirišęs prie jūsų ir daugiau tai turėsite, na, jeigu jūs norite tą žmogų, kuo, reiškia, labiau prie savęs, na, išlaikyti, o kaip tik jo dar netitolinti, tai jums būtina iš jo tos finansus šeimyninius priimti. Ir net kaip jūs sakote, jūs darot kaip tik didelę klaidą iš jo tų finansų atsisakant. Jeigu jisai nori jums siūsti, duoti, tegul siunčia, tegu tie finansai ir būna pas jūs, tai nereiškia, kad jūs turite juos iššvaistyti, išleisti. Ne, jūs juos turėkite, tegu jie būna jūsų rankose ir jeigu jis siūlo mažą to ne tik, kad jūs juos priimkite, bet jūs dar net ir, kaip sakyti, reikalaukite juos duoti. Na, reikalauti tai yra žodis kabutėse, labai švelniai, gražiai turite sakyti, labai gražiai susitarti. Tai va, kad būtų tas vat dar ir finansinis prieraišumas ir intencija va ta jo mintise, tas stabilumo kūrimas, kad jo mintise galutinai susiformuotų, kad nebūtų jam šalia miglotų kažkokių minčių, kurios veda, na, žinote, veda jį iš kelio, žinokite. Tai va, ir tie atsiskyrimai ir išvykimai ir visos pagundos, ten pas jį yra. Ar jis sugebės atsilaikyti, jam, žinokite, bus labai sunku, todėl aš jums sakau labai labai griežtą įspėjimą. Ir pinigus sakau, tegul jisai kiek įmanoma daugiau siunčia jum ir tegul būna viskas pas jūs. Nes kitaip tada taip ir liks viskas jo rankose ir tada viskas gali pasisukti tikrai ne jūsų naudai. Ir kaip tada viskas pasisuktų? Kortos iš esmės yra nei blogos, nei geros. Iškrito visos trys dvaro kortos. Tai yra visos labai socialios kortos susijusios su kitais žmonėmis, bet bendrai paėmus rodo laimėjimą. Rodo laimėjimą. Ir didesnį meilės laimėjimą, ir finansinį laimėjimą, ir teisingumo kortą. Tai yra labai svarbus momentas, ką aš jums sakau. Labai žiūrėkite visą šeimos biudžetą ir finansus mėginkite traukti į savo pusę. Jeigu jūs iš tikrųjų planuojant šeimą, namus ir vaikelį, tai finansinis klausimas yra dar vienas dalykas, kas yra labai svarbu. Nes jeigu jūs finansus visus paliekate ir valia jo rankose, tai jisai ir pradės daryti, na, visai netinkamus, žinokite, dalykus. Ir kai tai išaiškės, tai jūsų pasaulis sugrius, atsidursite psichologiniai duobėjai. Jūsų pora gali atsidurti labai, labai dideliai duobėjai. Tai va. Tai tokit kortos duoda patarimą ir ten mato jūsų klaidą. 100% jo nereikia pasitikėti, finansus laikykit savo rankose. Kitaip jūs visus, kaip sakau, kozirius atiduodate jo pusę ir tada jis bus linkęs elgtis taip, kaip jam smagiau. Ne taip, kaip jums geriau, o taip, kaip jam smagiau. Taigi, nuo jūsų gudrumo, moteriškumo, mokėjimo pakreipti, reiškia, situacinę, jei ypač finansinę, savo naudingesnę linkmę, jums pačiai ir ne tik jums pačiai ir apskritai jūsų porai duos teisingesnių ir teigiamesnių poslinkių ateityje.
Jeigu jūs šito nesijimsite ir paliksite viską tekėti kaip savo vaga, paliksite viską jo rankose, viskas gali pasisukti visai kita linkme, jūsų porai netgi grėsia iširimas vien todėl, kad jisai pasijus padėties šeimininkas, pasijus gražus, nuostabus, pinigingas, apsirūpinęs, galintis viską ir gali kartais, kaip matėte, na, tiesiog tai sugriaus jūsų pamatą, vertybės, santykius, jis gali pats lysti paprasčiausiai. Nors matosi, kad jis labai jau nori tvirtai laikytis ten kažkokių tai rimtų vertybių, teisingumo, ten visko, bet žinote, velnės gunda žmogų kiekvienam žingsnyje. Ir jūs, kiek galite, turite nenuleisti rankų, nepažiūrėti tai pro pirštus ir tą situaciją, reiškia, pasukti teigiamesnę savo ir jūsų porai linkme ir nedaleisti, kiek yra tai jūsų valioje, nedaleisti iki tokio, reiškia, jūsų poros, na, to, kaip sakyti, ėjimo į minusą. Tai va tiek turėčiau šiuo klausimu patarimu. Dabar bendrai pažiūrėkime, kaip jis apskritai mato kitas moteris, neskaitant jūsų. Na ir krenta iš karto kita moteris, vieniša ar išsiskyrusi. Vėl krenta dvi šitos kortos. Matot, vienas moteris jis mato liūdnas, išsiskyrusias, depresiškas, reiškia, nusivylusias santykiais, kitas mato linksmas, koketiškas, smagias ir su noru su tokiomis moterimis, reiškia, būti klegetuoti. Kas jam? Taip pat jisai reiškia, moteris dalina į dvi kategorijas. Vienas mato su praeitimi, su liūdna praeitimi ir dalį moterų, kad tos su praeitimi, gudrios moteris taip pat, na, gali vyrą norėti laikyti, norėti iš jų finansų. Tai jam šitos moteris neimponuoja, netinka ar nepatinka. Tačiau jisai labai fantazuoja apie moteris, kurios yra laisvos, linksmos, bendraujančios. Jis turi įvairiausių fantazijų. Na, čia yra nenodėmė, žmogus svajoti gali. Jis pasvajoja apie gražias moteris, internete pasižvalgo, reiškia, tos, kurios yra šiltos. Šiltos, gražios, puošnios, išvaizdžios. Tačiau kol kas jisai nematau, kad bent jau šiandien dienai jisai realiai kažką su jom planuotų. Pasižvalgyti pasižvalgo, minčių turi, bet kol kas neplanuoja. Na, bent tiek galiu pasakyti, kad pas jį, kad ir velnės jį gundo, ir tos kitos gražios moteris jį gundo, bet turiu pasakyti, kad pas šitą žmogų taip pat yra ir šviesioji pusė, kuri jį stabdo nuo pagundų. Šitas žmogus turi pakankamai savyje taip pat kažkokių padorių dorovinių vertybių, kurias jis pats iš tikrųjų, vat, prote pas jį, jis labai labai norėtų laikytis
vienos krypties būti ten, tarkim, šeimos žmogumi, kad jiems sektųsi šeimoje. Tai va, tai būkit gera, padėkit jam iš to kelio neišklysti ir nedarykite pati klaidų, nepriimdama iš jo kažkokios tai pagalbos. Jeigu vyras nori padėti, moteris privalo priimti, nes kai moteris nepriima vyro pagalbos, vyras pasijaučia, na, kaip ir, reiškia, jisai jai nereikalingas. Vyras turi jausti, kad moteriai jis yra be galo reikalingas. Nepamirškite jam sakyti, kad ten reiškia padėkoti, kad jis gaišta laiką, kad jis dirba, kad jis stengiasi, kad jis dėl jūsų ateities. Jis turi pasijausti, kad jūs esate jam dėkinga už jo pastangas ir kad jisai jums yra labai reikalingas. Ir, na, iš vis, vyrai mėgsta jaustis taip, kad moteris be jų beveik prapultų, suprantate? Na, ne taip, kad jinai kaip mažas vaikas, bet, reiškia, jo indėlis, jos gyvenime, jis turi jausti, kad yra labai didelis ir kad jis jos gyvenime yra labai svarbus ir kad moteris supranta, kad jisai labai daug daro dėl jos. Taigi, šitą visą finansinę paramą iš jo jūs turite žūtbūt priimti, pergalvokit, persukit, susukit taip situaciją, kad jums reikia, kad jūs, reiškia, planuojat, kad jūs laukiat, kad jis yra, reiškia, nuostabus, nes deda didžiulės pastangas, padeda. Na, žodžiu, vyras turi, šitas vyras jausti, kad jis jums teikia džiaugsmo, kad jis jums yra nuostabus, kad jis yra jūsų gelbėtojas iš dalies. Tai va, nedarykite klaidos, nes jis pradės, na, ieškoti kitų kelių, kas jį vertins, kas priims jo pagalbą, kas džiaugsis jo pastangomis. Dabar bendrai jūs klausite, kas laukia judviejų dėl finansų. Šiaip tai abu esate turbūt norintis tų finansų turėti ir užsidirbti. Čia krenta velnės vėlgi gundimai finansams. Velnės finansams yra labai gera korta, tik jinai įspėja. Nesusigundykit kažkokiais juodais pinigais, kuriuos gaunant būtų pažeidžiamas įstatymas. O šiaip bendrai, tai kortos geros, jos pranašauja, kad jūs galite, abu turėdami bendrą tikslą, tų finansų užsidirbti tiek, kiek jums norisi. Ar jums pavyks būstui užsidirbti? Taip, žinoma. Tik sakau, pagal velnio kortą neišklyskite iš to tako, iš to kelio, iš to tikslo, į kurį einate. Jeigu kuris nors, kaip aš ten įspėjimų daviau, išklysite, na, aišku, po to jau tie vingiai pasidaro vėl netokie. Ir aplinkiniais keliais jau tikslo reikia siekti, jis netoks jau tiesus pasidaro ir netoks lengvas. Bet kaip yra šiandieną, kaip jūs abu siekite užsidirbti ten, ar būtą nusipirkti, ar namuką kažką ten rašyti, pasiremontuoti, tai taip jūsų svajonės išsipildys ir netgi su kaupu. Tik jūs prašyčiau iš šitos velnio gundimus ir pinklės, abudu nesivelkite, nes ypač ten iš jo pusės labai labai bus kažkokiu tai akmenuotų vietų, kuris gali labai paslysti, nuslysti, nukrypti. Ir vat jūs jį stebėkite, netikėkite 100%, nepasitikėkite, kur matote kažkokį pavojų, mėginkite situaciją kreipti, na, atgal. Va, kokiu būdu jums tai daryti, gal dar kokį papildomą kortos patarimą jums duos. Jeigu įmanoma, tai taip pat ir su savo visokiom draugėm nepažindinkit šito žmogaus. Taip pat teisėsaugos korta krenta. Neįsivelkite į kažkokius tai dalykus, reikalus su kitais žmonėmis. Ir sakau, nešvarius dalykus, kur gundo velnės, kad būtų kažkur tai su teisėsauga kažkokie nevykę reikalai. Reikia kažko tai vat saugotis.
saugotis neteisingų, reiškia, žaidimų, kur negali būti vakarėliai, išgertuvės, susiejimai, paskui susipykimai. Suprantate, kaip išbūna iš tų kažkokių susiejimų vakarėlių. Gerai, kad gerai baigėsi. Bet dažnai žmonės ten apgirsta, apsvaigsta. Tai prasideda nuo neištikimybių, meilės trikampių, ten meilės žaidimų, iki muštynių, ten dar kažkokių policijų iškvietimų, iki teisėsaugos įsikišimo ir taip toliau. Bet tai su tokiais dalykais labai labai yra slidus reikalas, labai prašyčiau atsargiai, rinktis atsargiai kompanijas ir stengtis. Reiškia, jeigu jis kartais, va, rodo vėl išvykimą, kad kartais jisai tenai išvykęs nesusidėtų su kažkokiais taip, kažkokiais tai įžūliais žmonėmis, ir vėl gudrumas, matot, apgavystės, suktybės, va, ten jį, pas jį kažkur galbūt yra aplinkoj žmonių, kur bet veda jį iš kelio, ar tai draugai veda iš kelio, ar tai kviečia, ką tu čia, va, darykim taip, taip, anaip, va, tos linksmybės traukia ir tas noras neteisingai pasielgti jį labai, labai gundo. Tai va, būkit gera, stebėkit situaciją, stebėkit jo aplinką. Ir, na, kaip įmanoma, stenkitės jį, jeigu įmanoma, įkalbinti, atriboti, kažkaip tai gudriai daryti, kad jisai nesiveltų į tas aplinkas ir nebendrautų su tais žmonėmis, kurie daro jam neigiamą poveikį ir neigiamą įtaką. Taip, jeigu jūs apsaugosite nuo tokių žmonių, va, rodo išėjimą iš konflikto zonos. Taip, jūs tada nueisite, reiškia, nuo tos savo ilgos siektos svajonės, tada jūs nueisite prie stabilaus gyvenimo ir prie to būto išsipirkimo, reiškia, nupirkimo ir bendro smagaus gyvenimo. Tai va, tai tokios būtų bendros tendencijos, taip kad visiškai rami būti dėl šito vyruko negalite, nes kažkur ten jo toj aplinkoj, kažkur ten jį traukia, gundo kažką padaryti tokio netinkamo, negero. Va, galimybės išlaviruoti yra, bet jūs negalite nieko išleisti iš rankų ir klausykit patarimo, ką sako kortos dėl finansų, dėl visko. Tai va, jeigu tada pavyks, reiškia, jam, kaip sakau, iš to kelio neišklysti, jūsų laukia abiejų tikrai sėkmė ir finansinė, ir namų, ir ten matėsi, ir vaikelį galite turėti, ir viskas gali būti. Tai va, svarbiausia, kad jūsų šitas žmogus nepaslystų, nes įspėjimai yra labai rimti. Tai va, aš jums linkiu išlaikyti jūsų santykius, kaip nors kažko nepražiūrėti, pačiai nepridaryti taip pat klaidų, tarkime, na, kaip jūs dabar iki šiol darote, nepriimdama iš jo finansinės paramos. Tai va, pati nedarykite klaidų ir aš jums su didžiausiais linkėjimais linkiu prieiti prie savo svajonės, prie stabilaus ir gražaus gyvenimo. Būkite gudri moteris, netikėkite aklai niekuom, visada viską tikrinkite ir po to savyje gudriai galvokite, kaipgi tą situaciją visą taisyti, pataisyti, kad vat, išsukti taip, kad jinai būtų kuo palankesnė ir gražesnė, tolimesnė jūsų santykių vystymosi perspektyvai. Tai va, tai aš jums to nuoširdžiausiai linkiu, ponė Jot, apkabinu. Būkite protinga, darykite teisingus sprendimus ir pasirinkimus. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akis.